moteris atsigulė į ligoninę, norėdama susimažinti pizdą. Nu, vagina kitaip. Nu ir čia operacija vyks, po narkozės, prabunt palatoj. Nu ir taip akis prasimerk, žvalgos aplinkui. Įžiūrant staliuką, dvi gražias gėlių puokštės. Žiūr daktars kaip tik. Daktarėlį, daktarėlį, iš kur gėlės? O, ponė, viena tai nuo jūsų vyra. O kita va, iš pacienta, iš nudegimo skyriaus, dėkoja jums už naujas ausis. Prenumeruok Anekdotai TV kanalą ir klausykis pačių naujausių bei juokingiausių anekdotų.